Taigi, penktadienį bus spektaklis jūsų naujas Vilis. Kur ir kada jis įvyks? Jau šį penktadienį, tai yra rugpjūčio 11 dieną, 19 valandą, visus teatro gerbėjus kviečiame į netipišką erdvę, į Punsko klubo karčiamą erdves, į salę, kur su teatro Aurora rodysime mūsų naujausią pastatymą, tai yra Vytauto V. Landsbergio drama Vilis. Ir tikrai labai visus nuoširdžiai kviečiam. Ir apie ką šis spektaklis? Ar tai tragedija, ar tai komedija, ar kaip? Jokių būdų tai nėra nei komedija, nei tragedija. Tai tiesiog drama apie vieną iš kelesnių Lietuvos asmenybių, sakyčiau, labai įdomią. Vilius Orvidas. Aš manau, kad šitas vardas pavardė daugeliui girdėta. Manau, kad ir mūsų kraštiečių labai daug buvę Orvidų muziejuje. Tai yra akmenų ir medžio muziejas, tai ir šedevrinis, unikalus dalykas ir Lietuvoje, ir mes kažkaip bandėm prisiliesti prie tos asmenybės ir gyvenimo, ir darbų, ir filosofijos, ir taip gimė spektaklis, paremtas būtent pagal Landsbergio pjesį prieš kelius metus, poezijos pavasario metu, vakaronėje mūsų Vytautu teko bendrauti, ir jisai man tada padovanojo savo knygelę, dramų knygą, trys pjesės, ir vat viena iš jų kažkaip išdrįsau pabandyti perkelti į tą sceninę erdvę. Beje, ta sceninė erdvė irgi netradicinė. Jau tai, kad vieta netradicinė pasirinkom, vietą netradicinę pasirinkom tam spektakliui, bet iš tikrųjų netradicinis yra ir pats pastatymas. Jis yra spektaklis pastatytas atviro rato principu. Ir, žodžiu, žiūrovai irgi įtraukiami labai taip kažkaip švelniai, bet įtraukiami į veiksmą ir ir aš manau, kad tai dar viena forma, dar vienas teatrinis paieškojimas, pažaidimas. O tai dar galite gal plačiau, ką reiškia tas atviro rato principas? Tai reiškia, kad žiūrovai traukiami ar kažkaip? Taip, nėra ribos, nėra scenos. Žiūrovas gali būti tikras, kad atėjęs į salę, neatsisės ramiai ir nestebėsis, bus šiek tiek įtraukiamas į veiksmą. Viskas vyks čia pat ir dabar. Kaip jau minėjau, nubraukiam tą scenos ir žiūrovo kaip ir pasiskirstimą, tą tradicinę dėžutės sceną pakeičiam bendravimu, net ir pačiu susėdimu trikampio formą parinkom, kadangi pati Viliaus Orvido sodyba yra tarsi trikampis, tarsi ta dievo akis žiūrinti, tai vat visi matysim vieni kitų veidus, visi būsim šalia. Visi, aš manau, kad kartu galėsim prisiliesti prie to žmogaus ir mąstysenos nekasdienės, ir filosofijos, ir turbūt ir tų gražių darbų, kuriuos jam teko nuveikti ir palikti mums. Ir taip sakant, atėjusi spektaklį neims miegas žmonių, kaip supratau. Aš tikiuosi, kad ne. Aš tikiuosi, kad žiūrovai nemiegos, kad nenuobodžiaus. Ir tikrai tegul neišsigasta, nebus kažkokio, niekam nereikės vaidinti ir taip toliau. Ir iš tikrųjų mes šitą spektaklį jau rodę esam du kartus. Šita premjera yra tokia mūsų krašto Punsko premjera. Mes šį spektaklį rodėm dar gegužės mėnesį tarptautiniam teatrų festivalį Artimi Anykščiuose. Ir su juo atstovavom Lenkijai 17. Tarptautiniam teatrų festivalį Vremė Vratsa vietovėje Bulgarijoje. Tai va čia toks trečias kartas, kada pagaliau mūsų krašto publika galės pamatyti šį spektaklį. Pasiryžom įrodyti dabar, kadangi labai sparčiai ir labai dideliais žingsniais artėja dar didžiulis mūsų meno klubo Art Club projektas. Tai rugpjūčio pabaigoje visus pakviesime į pirmą tarptautinį netradicinių erdvių teatrų festivalį ir tiesiog vat šitas spektaklis ir čia yra mūsų vienas iš ciklinių susitikimų akis į akį su šį kart teatru, būtent dėl to yra ir mokamas. Aš tikiuosi, kad žiūrovai labai neišsigas, bet tiesiog mums tų pinigėlių reikia tam festivaliui. Tai vat ryžomės dar festivalio išvakarėse parodyti tą spektaklį, kad tiesiog šiek tiek surinkti tų lėšų, kurių labai labai reikia mūsų festivaliui. Taip, išeina, čia bus ir parama, kaip suprantu, šiek tiek tokia jūsų teatrui. Taip.
O ar pjesės autorius galbūt matė šį spektaklį? Pjesės autorius dar šito spektaklio nematęs. Aš tikiuosi, kad jis jį pamatys. Aišku, visą laiką labai baisu rodyti pjesės autorio jo darbą, ypač, kad mes ten trupučiuką prisidirbom. Ta prasme, už tai ir sakau, kad yra pagal Vytautą Landsbergį. Mes įvedėm dar vieną mistinį personažą. Bet turbūt neišduosiu visų paslapčių, čia reikia ateiti ir pamatyti. O kiek laiko truks maždaug jūsų spektaklius? Valanda laiko. Taip kad aš manau, nebus laiko nei nuobodžiauti, nei prailgs, nei nebus per trumpa. Ačiū Jums. Ačiū labai ir laukiam visų penktadienį, 19 valandą, klubas Karčiama. Ateikite ir palaikykite mus. Ačiū.